Labas visiems. Kritinių ligų draudimas. Kaip jis veikia, kokį pasirinkti ir ką būtina žinoti. Tai kritinių ligų draudimas išmoka ligos atveju. Mums susirgus viena iš ligų, kurie yra sąraše, sakykime. Ne? Tų ligų yra labai daug, skirtingų ir įvairių. Faktas tai, kad tai yra kritinės ligas, ne? Tai yra nebūtinai mirtinas, bet tai yra rimtos. Kiek tų ligų yra drausta, labai priklauso nuo kompanijos, kurią pasirinkot. Gali būti netgi tik tai 3, gali būti 183, ne? Tai priklausomai kokį draudimą jūs patys pasirenkat arba koks jums buvo rekomenduotas. Ne? Apsidraudus kritinės ligas, susirgus ir gausi išmoką, draudims dažniausiai atveju nutrūks visiškai baigęs, jeigu buvo išmokėta 100%. Jeigu buvo išmokėta 50% arba 25%, sakykime, ar kažkoks kits procentas paskaičiuos, retai kada tai būna, bet dažniausiai, nes dažniausiai išmokama yra 150 arba 25%. Tai jeigu dar kažkokia dalis liko ir nebuvo pilnai 100% išmokėts, tai ta dalis lieka draudime toliau galiuoti jums, ne, ir atsitikus dar vienai lygai, prireikus dar vienai išmokai, draudims išmok likusią dalį. Ne? Yra vienas kritinių lygų produktas, kompanija Vitality, kurie draudžia su išmoka vienu išmokėjimu, dvigubų išmokėjimų arba trigubų išmokėjimų. Tai verta apsvarstyti visada tą opciją, todėl kad, sakykime, vakar su vienais jaunais žmogeliukais kalbėjau ir kritinių ligų draudimą kainų palyginime, kadangi aš turiu visas Anglijos kompanijas, beveik visas didžiausias Anglijos kompanijas sistemoje ir aš galiu palyginti jų kainas, ne? Tai vienos išmokos draudimai jiems buvo pigesni, nepilnai tik svaru, dabar bijau pameluoti, 70 kelias piškės tik tai buvo skirtume, vietoj to, kad pasirinkti Vitality dvigubą išmokėjimą. Tai jeigu būtų jie pasirinkę pigesnį variantą, 70 keliais pensais, ne, ir sutaupė tą, bet kritinių ligų draudime būtent pas juos buvo 50 000, ne, tai būtų buvę, kad kritinės ligos atveju jie gauna 50 000, sakykime, ne, ir viskas draudimo nebeliek. Kur su Vitality dvigubų išmokėjimu gauna žmogus 50 000, jeigu buvo kritinė liga diagnozuota, ir dar plus 50 000 pasiliek kitam kleimui. Tai yra dvigubs išmokėjimas, ne? Tai gali 2 kartus padaryti kleimą, kas iš tikrųjų yra labai naudinga. Ir kainas lyginant, kai skirtums yra tik tais nepilnai svaras, galbūt apie svarą arba keliais, tai iš tikrųjų verta apsvarstyti, todėl kad gaunas draudims dvigubs. Yra ir triguba opcija, ne, versija, kur 3 kartai yra išmokėjimas. Vėlgi, taip, tai yra truputį jau brangesnis, jau nešnekam apie svarą skirtumą, bet tai vis tiek nėra taip, kad mokėtum trigubai brangiau už draudimą. Ne? Tai gan naujiena. Nėra senai tas atsiradę, būtent Vitality dvigubo ir trigubo išmokėjimo draudimai. Ir daugam tai yra naujiena ir verta apie tai pagalvoti, verta apie tai pasikalbėti ir apsvarstyti, todėl kad turėti dvigubą išmoką ar trigubą išmoką už labai netoli to pačio kainą, ką jūs dabar moka, tai iš tikrųjų verta pasižiūrėti. Ir jeigu jau laiks atnaujinti jūsų draudimą, jeigu kažkas gyvenime keitėsi, namai, vaikai, kažkokie kitokie gyvenimo pokyčiai, ne, ir draudimus reiktų peržiūrėti, pakoreguoti pagal dabartinės jūsų galimybės, norus ir dabartinį gyvenimą. Tai viena iš opcijų, kurią visą laiką dabar siūlysiu apkalbėti, yra būtent Vitality draudimo dviguba ir triguba kritinių ligų išmoka. Ne? Tai kas liečia kritinių ligų draudimą, tai viena iš įdomesnių, sakykime, naujienų, tai, kad atsirado tokius produktas. Taip, kad verta apie tai žinoti, susimastyti, pagalvoti. Po šio įrašo įdėsiu komentarus, arba gal atskirai postą padarysiu, matysiu, apie patį Vitality
draudimą, apie jų produktą, tokį atskirai postą dar padarysiu, sudėsiu truputį informacijos jums visiems. Šiai minutį tiek. Kritinių ligų draudimas yra svarbus, pasirūpinkit tuom. Jeigu reikia mano pagalbos, žinot, kur parašyti. Iki.